05 susirenkate už duetą, kurį netrukus pamatysite. Aš tikiuosi pamatysite, nes jie yra tokie maži, kad juos pamatyti galima tik tai labai pasistengus. Tai yra mažoji Rūna ir dar mažesnis jos žaisliukas Marius Jampolskis. Labas, Mario. Labas. Gal norėtum su manim prasėjti šio kolidorium? Galim. Žiūrėk, visai jau tapai toks drūtas, augęs vyras, su mužikėjai. Drūtėjų, mokosi, va, iš gerų pavyzdžių. Iš kur tokia striukė nurovai, ponas? Ai, knygi čia darysi reklamą dabar. Na. Nematom tavo mažojo draugo Irūnos šį kartą dėl to, kad jinai dabar sunkiai repetuoja, kiek aš žinau, Mario, taip? Taip, kai repetuoja, aš ilsversim, mes taip pasiskirstam. Gal galit atskleis paslapti, kokią šiandien dainą drioksteliusim? Drioksteliusim, nepagailėjom tiesiog nieko ir drioksteliusim širdelį mano kernagio. Širdelį mano kernagio, tai aš spėjau, kad gali kas nors ir apsiverkti šitos dainos. Gali spėjau, kas apsiverkti, kas susijoks. Kažkaip man atrodo, kad Donatas Katkus gali apsiverkti nuo tokių dainų. Donatas Katkus nuo tokių dainų gali tik užmigti. Pažiūrėsim, kaip ten bus iš tikrųjų. Mariau, mūsų kelionė baigėsi, aš jau ištraukau iš jūsų viską, ką norėjau. O, tai dėkui tada. Ačiū. Kiek skolingas? Nekiek šiandien. Ačiū. Sutaupysiu pinigų. Liks mokesčiams. Jaunosis draugai. Ačiū tam už viską. Išjunk, Adam, išjunk. Jie atliks Vytauto Kernagio dainą Širdelė mano. Dingo laimė mėnesienai.
sakyk, širdelė, kur jaunystė tavo? Aktorius Marius Jampolskis ir Irūna, dėkojame už jūsų pasirodymą. Dar vienas gražus, lyriškas kūrinys ir be galo nuotaikingas pasirodymas tiesiog užbūrė mūsų komisiją. Bet Kristina Kazalauskaitė vis tiek norėtų kalbėti pirmą. Kas tau sakė, kad aš noriu kalbėti pirmą? Donatas Katkus raštelį man parašė. Taip. Donata, jūs šitaip. Išdaviau, taip, išdaviau. Koks šmeižalas, koks vyksta šmeižalas? Bet aš jį pasiunčiau prieš 2 mėnesius. O tu dėl, kaip ilgai paštas eina? Čia Lietuvos paštas. Supratau. Ką galiu pasakyti? Miela, šilta, gražu, jauku, gera. Labai jau giliai mąstantis abudu vaikai. Labai giliai. Kaip būtų gerai, kad visi vaikai taip jaustų savo mamas, močiutės? Nu, ką aš jums galiu kitą parašyti? Labai savotišką tokį sprendimą rado dainai. Na, šiaip jau labai mėgdavo daug kas skirti tą dainą savo moteriai, merginai, kažkaip tai vat siūsdavo tokią dainą, ar ne? O kaip įsigilini į tekstą, paskiau galvoju, Dieve mano, ar tu įsigilinai žodžius, ką tu skiri, ko tu klausi savo mylimo žmogaus? Bet jūs būtent radote tą variantą, šiaip yra daina apie paties savo širdį, kalba su savo širdimi. Taip ar ne? Taip. O jūs atrado tokį įdomų variantą, kada galima šitą dainą dainuoti tikrai kitam žmogui. Mamai, močiutei ir ten visiems kitiem vyresniem žmonėm. Ir dar per tokį žaidimą. Kaip visada, aukštumoj. Ačiū, 10. 10 balų iš Kristinos Kazlauskaitės už širdelę mano. Donatai mano, jums eilė kalbėt. Ačiū, širdelė. Aš, žinot, esu jau senas. Ir at, pasižiūrėjau ir susigraudinau. Mane ta ašara išryško iš kokia čia ranka, iš kairės akės. Rimtas dalykas, aš tiesiog susigraudinau. Tai yra toks imlus vaizdas. Ta daina pavirsta visiškai kažkokiu tai ne, kitų, kaip brangakmenis. Jos net nei dainavimo, nei dainos nebegali vertinti. Dėl to, kad tai yra tikslų, tai yra kalbantis dalykas. Ir kalbantis tikrai labai giliai. Tikrai sveikinu. Kiek čia reikia, kuola rašo jo? Nėra. Jūsų valia rinktis. Ja. Tai aš parašysiu 10. Dėkojame profesoriui Donatui Katkui. Dar vienas 10. Profesorių Donatą Katkų užbūrė jausmai, bet tvirtas kaip liena žvaigždžių duetuose visada yra komisijos pirmininkas. Tvirtas kaip pienas? Kaip plienas. Plienas.
Taip, viskas yra taip. Jūs kaip magai užburėt. Bet vat prieš tai buvusi pora mus užbūrė kitom priemonėm. Ir aš tikrai esu toks, na, kryžkelėje dabar, dvejojantis, kamgi atiduoti pranašumą. Ar tiem dviem stipriems ir tikrai prasidėlėms balsams, ar šitai magijai suviniojat mus visus kaip kūdikius, na, suvystot ir paliekat, reiškia, be teisės pasirinkti. Bet gal aš būsiu griežtesnis ir vatyčia savo prieštaraudamas, paimsiu ir parašysiu, sugadindamas visiems nuotaiką, jums 10. 10 balų iš mūsų komisijos pirmininko. Gerbiama Rasa, jūsų teisė kalbėti, bet viską, ką pasakysite, gali būti panaudota prieš jūs. Reikia galvoti, ką kalbi. Tai, kaip pirmininkas minėjo, mes dabar truputį, visi turbūt toj kryškeriai, dėl to, kad prieš tai buvusi pora, vienokią dainą atliko, jūs kitokią dainą, bet praeitos poros, tai yra Evelinos ir Mundžio, stiprybė yra repertuare, stiprios dainos pasirinkime. O jūsų poros stiprumas yra dainos perskaitime. Jūs pasiemat liktai visiškai nesudėtingas dainas, bet jūs atrandat tokius perlus iš tos dainos ištraukėt. Bet kadangi čia yra dainų duetas, nesupykit ant manęs, aš truputį sumaišysiu kortas ir parašysiu jums šiandien 9. Bet tai yra labai gerai. Tai buvo griežtoji Rasa. Dėkojame jai, o dabar pakalbinkime šią žavingą porą, Algį. Žavingoji pora. Jau tikėjotės, kad bus visi 10, bet štai Kauno mergaitė jame viską ir sugadino. Kaip jaučiatės? Kaip jūs visur ieškote intrigos, bet jums nepavyks. Aš norėčiau pradėti pokalbį su jumis nuo rimtesnių dalykų. Prašau parodyti Irūnos koją. Štai Irūnos batas, į kurį tilptų geras nykštys, gal net du. Kodėl taip yra, Irūna? Čia mano mamo šventadienės basutės. Aš turiu kitą informaciją. Man pranešė, kad čia Ingos Valinskinės batai. Nu, išmėra ta pati. Ką reiškia šitas meškiukas? Čia yra jūsų degonės pagalbė, jeigu pradėtume tarpti scenai. Jūs turite kažką prieš jį? Man vaikysiai toks įkando. Tai bet aš aišku turiu prieš. Tai ką skaitėjom atgal dabar? Ne, gėkdė, nereikia. Čia rimta jūsų žaisliukas, ar jūs jį nusipirkot, sinomavot šiam pasirodymui tik tai? Ne, čia aš jį turiu savo namuose ir čia yra dovanėlė nuo Laimos. Nuo Laimos? Taip. Čia, man atrodo, mergaitėms dovanojame tokie dalykai, kad jos treniruotųsi ant meškiukų bučiuotis, kaip reikia. Ne, čia vietoj Dormeo pagalys. A, čia vietoj Dormeo pagalys. Gerai, tai jūs turite 39 balus iš 40 galimų. Ar jūs patenkinti visimo, ar ne? Jūs pripratę prie 40, aš žinau, jūs gerokai išlepinti komisijos, bet 39 irgi nemažai. Prie ko mes pripratę, tai prie to šitų kalbų, kurias niekaip nesusiveda į 10. Tai dabar aš viską paaiškinsiu. Taip, kalbėk, žmogau. Mes esam labai laimingi ir patenginti, nes sudainavom šitą dainą ir tu žinai, visai neblogai jautėmės. Kartais būna, kad blogai jauties ir gauni visus 10 ir tai nepadeda, žinai, 10, bet kartais būna, kad gauni ir žymiai mažiau, o gerai jauties. Tai tas svarbiau žino. Dar kai motinos diena, tai iš vis labai gerai. Taip. Kodėl pas tave ant krūtinės kabo R raidė, čia mano garbi, kuri yra palaikyti? Taip, čia Algis Romanauskas raidė, taip. Aš turiu tatiruotę su G raidė greitai, bet kitoj vieto. Aš nesuprantu, kuo čia riekaujat, čia yra televizija. Taip, susiturėkim šiek tiek, kolegai. Ką jūs darysit po filmavimo? Oi, mes darysim tą patį, ką ir tu, kas svarbiausia. Su muštinį valgysim, su ikrais. Surimtėkim, tai buvo Marius Ampolskis ir jo mažasis draugas Irūna su dideliais batais užtat.